Viskas laiku ateina tiems, kurie moka laukti. Dar 19 amžiuje pastebėjo vienas garsiausių Prancūzijos klasikų – Honoré de Balzacas. Teisus jis buvo ir tada, kai žmonės važinėjo karietomis, teisus jis yra ir šiandien, kai per 24 valandas galime atsirasti bet kuriame planetos taške. To laiko, kai Bauer Racing Rally ekipai ant kaklų vėl buvo užkabinti Lietuvos ir Šiaurės Europos zonos čempionatų absoliučių nugalėtųjų medaliai, praėjo tikrai nemažai – 5 sunkūs ir išbandymų pilni metai. Būtent tiek palaukti reikėjo, kol Ramūno Čapkausko ir Tomo Šipkausko ekipažas vėl sugebėjo pakartoti 2009-aisiais išplėštos pergalės rodiklius. Jei pernai po daugybės techninių nesėkmių ginklus tekdavo sudėti net per dažnai, tai šiemet tik vienerios nieko nelemenčios finalinės sezono varžybos buvo nebaigtos. Staseli, tau ir tavo mechanikų kavalerijai, sakome nuo širdų, sėsk 10! Taip, sniego ir žvyro dulkių šio sezono metu suvalgyta buvo labai daug, tačiau svarbiausia, kad dar daugiau jų teko mūsų varžovams. Mat Bauer Racing komandos vėliava visų etapų metu plevėsavo ties ralio prizininkų ir nugalėtojų eilutėmis galutinėse suvestinėse. Vienas laukiamiausių lenktynių su dideliu dyglio ženklu Bauer Racing ekipa tradiciškai pasitiko Utenoje. Naujo sezono pradžią simbolizuojantis pirmas Lietuvos ir NES ralio čempionato etapas Holzwinter Rally kažkuria prasme užduoda tempą visiems metams. Šįsyk iki kaulo smegenų pažįstami Utenos dopai yra labai keisti. Sniego ir ledo nėra, aplink vien įšalę žvyras. Įveikęs naktinę ralio sekciją, sakė Ramūnas Čapkauskas. Šio ralio specifika, kad mes neturime ledo visiškai, mes turim betoną ar kaip asfaltą, tai neturintis analogų iš tikrųjų šitas yra ralis, nes manau, kad tokia dar nebuvo istorija. Jeigu nebūtų dulkių kaip vasara, tai aš manau, kad rezultatas būtų ženkliai geresnis, nes jaučiau pagal važiavimą, kad tos ten, kur tikrai mačiau viską, ką turėjau matyti, tai buvo pakankamai geras tempas, bet viskas sugesdavo, kada atvažiuodavom iki tos vietos, kur sovėdavo dulkės, tai šiek tiek. Manau, kad rezultatą pakoregavo į blogesnę pusę, bet šiaip iš principo viskas yra ok, mašina dirba, viskas veikia. Beje, jei vis dar netikite, jog liaudės posakis apie gerą pradžią ir pusę darbo yra teisingas, tuomet vertėtų susimastyti. Nes tik didelio atsitiktinumo dėka Ramūnas su Tomu neiškėlė pačios vertingiausios 2014 Holzwinter Rally nugalėtojų taurės. Didžiausioje žeminėje autosporto fiestoje būsimieji šalies čempionai 4 greičio ruožus įveikė tamsoje ir likusius 10-ie, kaip čia pasakius, beveik sėkmingai baigė antrąją ralio dieną. Beveik, sakome todėl, kad nugalėtojų titulas Bauer Racing tandemui iš rankų išsprūdo ne greičio ruože, ne griovyje, o lygioje vietoje. Iš varžybų pasitraukus labai greitiems varžovams ir raliui persivertus į antrąją pusę, Ramūno Čapkausko Tomo Šipkausko Evo 9 jau pirmavo bendroje ralio įskaitoje. Tačiau falšas 7-ame dope ir išrašyta 10 sekundžių bauda sugriovė tą atsargiai iš sušalusio žvyro krislelių statytą rezultatą. Pirmą šalies ir NESO čempionato etapą laimėjo Rokas Kvaraciejus, o vos 4 sekundėmis nuo jo atsilikę Bauer Racing ekipažo nariai garbingai spaudė nugalėtojų į ranką, patys pelnė net 3 antrasias pozicijas vienu metu. Įveikė beveik 400 km maršrutą. Ramūnas su Tomu namo išsivežė Lietuvos čempionato 3 įskaitos, nes 4 VD bei Holzwinter Rally bendros įskaitos antrų vietų taurės. Viskas gerai, gaisras neužklupo, stogas tiesus, 3 ratai vienu metu neprakiuro. O tokių labai nemalonių nuotykių Utenoje kažkada būta. Šio ralio nesėkmių barjeras pagaliau buvo perliptas. Ir kaip čia pasakius, džiaugiamės pasiektų rezultatų. Nors labai norėjosi pirmos vietos. Oficialiai likome antri, o neoficialiai laimėjome. Ralyje visko numatyti negali. Situacija nuolat keičiasi. Aistroms aprimus, kalbėjo ekipažo pilotas. Būna, kad tu stengiasi, darai, atrodo viską ir tu neturi to greičio, neturi to tempo, tai toksai ir kyla labai daug klausimų. Ten, aišku, visą laiką randi pasiteisinimų ir priežasčių pats savo, kad toliau vėl daryti, bet kada ilgai tas nesigauna, kaip ten mums praeitais metais buvo labai nesėkmingi metai, mes iš 12 lenktynių 10 neturėjom lenktynių, kurios eitųsi sklandžiai, kaip vadinkim, ėjusi šiandieną sklandžiai, apart mūsų klaidelės tų 10 sekundžių. Tai šiandien aš savim didžiuojuosi, Tomu didžiuojuosi ir mes žinau, kad mes eisim dar į priekį, bus kiti raliai, stengsimės, važiuosim, nes tas ir yra įdomumas, kad tai vyksta kova, o ne dėl to, kad ant išlikimo laukti kol kažkas, tai va, o šiandieną gavosi kova.
Iš lietuviškojo autosporto arenos pasitraukus Vilniaus raliui, antrojo etapo estafetę perėmė Latvijai. Talsio ralis su čempionišku šūkiu prieš akyje apjungė Lietuvos, Latvijos ir NES šalių čempionatus į vieną, todėl nenuostabu, jog į šias varžybas susirinko viso Pabaltijo ralistų grietinėlė. Laimėti garbingą čempionų ralio taurę nori kiekvienas, todėl lengvos kovos vargu ar galima buvo tikėtis. Po ilgos pertraukos tarp etapų, gegužės 17-ąją prie starto linijos Talsio apylinkėse stojo ir Bauer Racing duetas. Gerokai modernizavę automobilio pakabą, mūsiškiai ruošiasi 420 km maršrutui, kuriame beveik 110 nusidriekė greičio ruožų žvyrkeliais. Nors techninė prasme vieno rimtesnio gedimo ir būta. Pirmąją dieną lūžo nepigus naujos kartos amortizatorius, tačiau mechanikai naktį pamojavę savo stebuklingais rakteliais ir bulgarkiam, Mica atstatė ir ekipažas sėkmingai tęsė lenktynes antrąją varžybų dieną. Kita vertus, nėra to blogo, kas neišeitų į gerą. Gedimas išlindo pirmą Talsio ralio dieną, kai įveikti teko trumpesnius greičio ruožus. Jei amortizatorius subirėtų kažkurioje ilgoje antros dienos sekcijoje, tuomet būtų kur kas liūdniau. Ilgą laiką laikė ketvirtą bendros ralio įskaitos vietą, po paskutinio kankinančio bemaž 25 km GR Tomas su Ramūnu smuktelėjo į šeštą poziciją. Tačiau alkūnių graužtis dėl to tikrai nebuvo verta. Ekipažas vėl pelnė antrą vietą Lietuvos ralio čempionato trečioje automobilių įskaitoje, taip pat įsidėjo 14 taškų į čempionišką NES įskaitos kraitį. Kaip Roma nepasistatė per dieną, taip čempionatas nelaimimas antrose varžybose. Palaikydamas stabilius rodiklius, Bauer Racing duetas atgavo savo svorį ir ekipažo įtaką didžiajame žaidime vis labiau pradėjo jausti pagrindiniai varžovai. Kokį nervų kamuolį reikia išvinioti prieš didžiausius ir sunkiausius sezono pasirodymus, gali suprasti tik tas, kuris nors kartą ruošiasi 300 ežerų raliui Zarasuose. Iškart po Žemaitijos lenktynių Mitsubishio varžtai buvo paberti, mat ir sezonui įpusėjus reikia viską labai kruopščiai patikrinti ir, žinant leiksų specifiką, geras stabdžių trinkeles verta pakeisti dar geresnėmis, ypač ralio pabaigoje. Nors 2014 sezono metu nieko jau nebestebino tai, kad ant Bauer Racing Mitsubishio šono dažniausiai puikavosi pirmas starto numeris, tačiau 300 ežerų ralyje Ramūnas Šepkauskas su šturmanu Tomu ralį pradėjo iš trečiosios pozicijos. Šiemet buvo pritaikyta įdomi kvalifikacijos sistema, o pagal parodytą joje laiką ekipažai gavo prioritetus rinktis starto poziciją. Lenktynininkai per daug galvos nesuko ir prie pirmo LK posto išsirikiavo pagal kvalifikacinius laikus. Šiaip iš principo ta kvalifikacija įdomi tom, kad jinai iš principo tokia buvo ir yra, bet ar jinai tokia kaip tikslinga, reikalinga, aš tai abejočiau, gal iš tikrųjų mūsų lietuviškoje aplinkoje, gal šitoje iš principo kaip ir viskas yra aišku, nes čia turbūt daugiau yra taikoma pasaulio čempionate ir Europos čempionate, RC, šitą metodiką, nes ten iš tikrųjų vyksta didelė konkurencija, ten dalyvauja gamyklinės komandos. Jie labai daug strateguoja nuo starto pozicijų iki automobilio įvairių smulkmenų, nes jie yra testuoja kiekvieną dieną, ten didelis darbas vyksta, tai ir yra šitas aktualu. Bet kodėlgi ne, nu, pabandėme mes šitą visą dalyką pirmą kartą šitam mūsų šauniam ralyje, nes šitas ralis 300 leiksų ralis yra vienas iš prestižiškiausių Baltijos šalyse. Atžvilgiu, kas vyksta Lietuvoje ir Latvijoje ir Estijoje, tai tikrai yra rimtas ralis. Ir manau, kad Baltijos šalyse iš principo yra pirmą kartą toksai dalykas kaip kvalifikacija. Tai jinai tokia savotiškai įdomi buvo. Tai buvo spaudos konferencija, kažkoks pasirinkimas. Gal jeigu kartosis ateity, tai gal bus kitų strateginių momentų, bet šį kartą visgi yra taip, kaip yra. Yra kaip yra, pasakyta švelniai. Ypač ilgais ir sudėtingais tramplinais nusėtais dopais garsėjantis 300 ežerų ralis yra labai sunkus. Todėl daryti toli siekiančias išvadas žiūrint tik į kvalifikaciją būtų beviltiška ir neišmintinga. Lietaus, žvyro dulkių, slidaus asfalto ir tolimų šuolių egzaminą Ramūnas su Tomu yra išlaikę ne vieną kartą. O dar sykį visus bilietus teko prisiminti būtent čia, 2014 leiksų ralyje.
Jei su lietumi ir slidžiu keliu susitvarkyti galima pasirinkus tinkamas padangas ir įjungus atsargesnio greičio režimą, tai kovoti su dulkėmis yra neįmanoma. Koks geras automobilis, ekipažas ar parengtis bebūtų. Kai po pravažiavusio varžovo nematai nieko, tuomet ir greitis krenta. O to greičio mums labai reikės antrą dieną. Mat ralio prologo metu poziciją užsidirbom ne tą, kurios norėtume, sakė pilotas, įveikęs pirmus 32 km greičio ruožų. Kaip nebūtų keista, viskas gerai su automobiliu, nes tikrai puikiai veikia, viskas važiavo, jokių problemų, bet tiesiog tokios teorinės ir praktinės gal klaidos, kurios atėmė iš manęs kokia turbūt gal 20 sekundžių, tai iš tikrųjų trečiam greičio ruože davėjom Baltarusijos ekipažą, kuris mums tiesiog trukdė važiuoti greitai, tai mes nemažai praradom sekundžių, bet Tomas taip bando derinti su teisėjai kolegija, su komisarais, kad peržiūrėtų GPS sistemą ir pabandytų tas sekundes kažkaip tai pagražinti. Ir dabar ketvirtam greičio ruože lygtai ir taip labai gerai jaučiu, kad važiavau, atvažiuoju į finišą ir mano laikas yra labai blogas ir nesupratau, kas atsitiko. Paaiškėjo, kad man uždėjo 10 sekundžių baudos. Pasirodo, padarėm full startą, tai toksai vat, dar iš niekur dėl 0,25 milisekundės gavom 10 sekundžių, tai šiek tiek gaila, bet manau, kad rytoj dar yra visa diena, kurioje mes turėsime labai daug erdvės atidirbti šiandien prarastas sekundės ir manau, kad mūsų šita pozicija, kurioje mes esam šiandieną, jinai pakils ne per vieną vietą į geresnę pusę. Ėmėsi šiokių tokių strateginių gudrybių, Bauer Racing ekipažo nariai stojo į labai geras vėžes. Dėl pirmos vietos paleidę kautis kelis Lietuvos ir Latvijos varžovus, Ramūnas su Tomu demonstravo vienu stabiliausių rezultatų. Jau nuo 6 GR jie visuose dopuose finišavo treti. Labai panašiai beje atrodė ir pirmas penketukas. Kai ralis įpusėja, visi stengiasi nepersiplėšti ir laukti varžovų klaidos, po finišo sakė ekipažo šturmanas Tomas. Lyderiai tiesa klaidų nepridarė. Ilgasis 40 km dopas buvo įveiktas sėkmingai. Ir po pasirodymo Zaraso ežero saloje Bauer Racing ekipa lipo ant garbingo trečio bendros įskaitos podiumo laiptelio. Taip pat 300 ežerų raliui pasibaigus buvo iškovota labai svarbi pirma vieta Lietuvos čempionato trečioje automobilių įskaitoje. Sezono lyderystės pojūtis dar labiau sutvirtėjo, iš toli pakvipo čempionų medaliais. Tačiau labai džiaugtis ankstoka. Prieš akis dar dvejos varžybos, o pagrindinis leiksų finišo neišvydęs varžovas vis dar turi menkų teorinių šansų. Taip pat neverta užmiršti, jog 300 ežerų ralio metu Bauer Racing ekipažas įsidėjo 16 taškų ir į NES čempionato kraitį. Jie ateityje labai pravers. Rugsėjo viduryje startavęs 41-asis Kauno rudens ralis tapo savotišku lūžio tašku, po kurio ir išaiškėjo naujieji šalies ralio čempionai. Teoriškai, Ramūno ir Tomo duetui čia reikėjo tik finišuoti padoresnėje pozicijoje. Tačiau, kaip sakoma, davažinėti varžybas ir sezoną šis ekipažas laiko blogo tono ženklu. Nuo pirmo greičio ruožo starto duetas iškart įsitaisė ralio lyderio pozicijoje ir jos nepaleido nekarto. Per pirmus tris laimėtus greičio ruožus buvo sukaupta milžiniška 31 sekundės persvara, o likusiuose keturiuose Bauer Racing tandemas varžovus laikė labai arti, neleisdamas jiems pabėgti sekundžių labirintais. Bet kokiu atveju, jau prieš paskutinį greičio ruožą, Bauer Racing komandos ekipažas prieš Vytautą Švedą buvo susikrovęs 15 sekundžių pranašumą. Nors šiek tiek lyderių laiko nukirpęs paskutinį GR ir laimėjo Vytautas, tačiau to neužteko. Sėkmingai kirtę paskutinį 102 greičio ruožų kilometrą, Ramūnas su Tomu laimėjo Kauno rudens ralį, pelnė pirmą vietą klasėje ir sezonai net nesibaigus tapo absoliučiais 2014 metų Lietuvos ralio čempionu. Nors greičio ruožai ir buvo varginantys, tačiau šiandien skridome kaip ant sparnų, po finišo sakė ekipažo šturmanas. Sakyčiau, gal vienos ne iš labai sunkių lenktynių buvo, konkurencijos atžvilgių tai be abejo, kad jos visą laiką sunkios, bet labai lengvai važiavosi, nebuvo jokių kažkokių tai situacijų, tokių, kad būtumėm ar įstigastumėm, ar kažkas iš trasos būtumėm išlėkę, viskas vyko labai sklandžiai, aš manau, kad padarėm nuo pradžių iki galo 10 balų darbo šiandien ir tikrai nebuvo sunku.
Savaime suprantama, Lietuvos ralio čempionato finalas, paskutinysis etapas Rally Classic Druskininkuose, Bauer Racing ekipos rezultatui jokios įtakos neturėjo. Tačiau Ramūno ir Tomo ekipažas šias varžybas papuošė senokai trasose matytų Sauliaus Girdausko Škoda Fabia VRC automobiliu. Šiuo pasaulio ralio virtuvėje iškeptų monstriku, daugkartinis šalies čempionas prižadėjo duot perlekt tam ekipažui, kuris pelnys sezono nugalėtojų vardą. Pažadas buvo ištesėtas ir po kelių mašinos testavimo išvykų Ramūnas Čepkauskas su Tomu Šipkausku jau draskė gan minkštus Dzūkijos pušynų greičio ruožus. Gal ir ne viskas ėjosi labai gerai, automobilis šiek tiek spiriojosi starte, tačiau žiūrovai kiekviename dope tik ir čirškė kaip žvirbliai, kad toj Čepka su Vartsuch atlėks, tuoj bus vaizdų. Labai džiaugiamės, kad ši staigmena patiko mūsų fanams. Nors su šiuo automobiliu reikia susidraugauti, jį perprasti ir tada tie vaizdai turėtų būti dar geresni. Pirmai ralio dienai nesibaigus, sakė naujieji Lietuvos ralio čempionai. Automobilis visiškai kitaip yra valdomas negu Mitsubishi automobilis. Su juo reikia labai agresyviai važiuoti, reikia agresyviai stabdyti, agresyviai sukti vairą, agresyviai akceleruoti, tada jisai limpa prie, kaip sakau, prie kelio dangos ir atsiranda sukibimas. Tai vat, tokie vat, pirmieji įspūdžiai, o šiaip jau truputėlį pagaunu tą jos valdomumą, tai manau, kad dar mes turim laiko, bet kaip ir minėjau, aš nieko neįsipareigojęs, man nėra užduota tikslų laimėti ar būti greičiausiam šiandien ir rytoj, taip kad aš tiesiog pagal esamą situaciją bandysiu su Tomu maksimaliai greit važiuoti ir turėti gerą rezultatą. Rytoj yra visa diena, šiandien nedidelė dalis kilometrų yra, bet kaip sako, nuo kiekvieno kilometro reikia minti gazą labai stipriai, nes konkurentai visi irgi nelaukia ir visi labai greit yra. Deja, bet viena apie nebaigtas varžybas įrašą į sezono statistiką Bauer Racing ekipažas vis tik turėjo įtraukti. Sėkmingai pasiekė naktinio greičio ruožo ir kartu pirmosios dienos finišą, Ramūnas su Tomu buvo priversti pereiti į žiūrovų gretas. Pasirodymą Rally Classic scenoje teko nutraukti dėl rimto transmisijos gedimo. Nors regis, paskutiniam akordui Druskininkuose nuskambėjus, Bauer Racing ekipažui atėjo laikas šalmus paslėpti žiemos miegui, tačiau sezono sąskaitos suvestos dar buvo ne visos. Trūks plyš, bet spalio 19-ąją Ramūnas su Tomu būtinai turėjo stoti prie Rally Latvija starto linijos. Finalinių Latvijos ralio čempionato varžybų metu buvo vedama ir paskutinio NES čempionato etapo įskaita. Šiaurės Europos zonos šalių turnyrinėje lentelėje po trijų etapų mūsiškiai buvo įsitvirtinę pirmoje vietoje. Pagal matematinius skaičiavimus, lietuvių ekipažui būtų užtekę finišuoti vos 10-oje bendros įskaitos vietoje ir auksas mūsų. Ko gero, nereikia nei sakyti, kad vilktis taip, kad tik finišuot kur reikia ir auksą pasiimt, nei Ramūnas, nei Tomas nebuvo nusiteikę. Vaikinai surizikavo ir geležį įspaudė iki dugno, nežiūrint į tai, kad nefinišavus medalį jie matys kaip savo ausis. O rizika buvo didžiulė. Tai vienas ilgiausių ralių savo maršrutu Baltijos šalyse. Bendras jo kilometražas perkopė 500 km. Pirmą dieną sportininkai nuvažiavo nemažą atstumą asfalto dopais, garsiaja Bikerniekų trasa, o sekmadienį ralio karavanas jau drožė žvyrinius greičio ruožus Cesio apylinkėse. Buvo labai slidu ir labai pavojinga. Tačiau latviams gerokai pagadinome nervus, nes sugebėjome įsivelti į kovą ir dėl pirmosios Rally Latvija etapo vietos. Rally Latvija ir NES čempionatas pas kaimynus braliukus buvo užbaigtas labai garbingai. Laimėję 3 greičio ruožus iš 16, lietuviai pelnė ne tik 3 bendros ralio įskaitos vietą, bet ir vieną geidžiamiausių trofėjų – įspūdingus FIA NES aukso medalius. Beje, sunku pranašauti, tačiau kvepia dar vienu auksu. Gruodžio viduryje Bauer Racing ekipos laukia paskutinis sezono startas Baltarusijoje. Po kelių jau pravažiuotų, tačiau šiandien neaptartų Baltarusijos ralio čempionato varžybų Ramūnas su Tomu lyderiauja kaimyninėme čempionate. Jei viskas įvyks taip, kaip turi įvykti, 3. aukso medalis stogus turėtų nunešti visiems – rėmėjams, fanams, žiniasklaidai ir kitiems prijaučiantiems. Viskas laiko ateina tiems, kurie moka laukti. Į automobilių sportą sudėję savo sielas. Ramūnas Čepkauskas, Tomas Čepkauskas, mechanikų komanda, vėliavomis dopuose sąžiningai atmojavęs fan klubas rėmėjai, šiandien su pasididžiavimu gali sušukti. Mes sulaukiam savo valandos ir šiandien esame greičiausi.
Komandos vardu ačiū sakome visiems. O dabar sezonas baigėsi, sezonas prasideda. Netrukus vėl susitiksime trasoje. 2015-ieji bus nelengvi, nes nėra taip sunku tapti čempionu, kaip tą čempiono vardą išsaugoti ir dar kartą apginti.